Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Magyatamanandasya jananjana salakaya Chaksuramilitam yena tasmai Sri Gurave Namaha. Sri Chaitanya Manopishtam Stapitam yena bhutale Swayam Rupa Gadamayam Dadati Swabhadantikam. Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhara Shivasadi Gaura-Bhakta-vrinda. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So the next subject matter for today, the first one today, is entitled Watching TV and Movies. Taigi šiandien mes pradėsime nuo ypatingos temos, tai yra televizorius ir filmų peržiūra, žiūrėjimai. Karšta tema, prisisekite saugos diržus, kad neišvirstume. Yes, watching TV and movies. Taigi, žiūrėti televizijos ir filmus. There was a question in the class or in the satsanga last night. There was a question: why after so many years I'm not making so much advancement? I think that was a question, something to do with advancement in Krishna consciousness. Sometimes we don't make the advancement that we're hoping for, and why? This is the question. Vakar, Sadhu Sangos vakare buvo vienas iš klausimų susijęs su to, kad nepaisant daugelį metų trukusios Krishna sąmonės praktikos pažanga labai nedidelė ir kodėl taip nutinka? So I made the point, well, you should first ask yourself what you're not doing for Krishna. Ir dėl to aš atkreipiu dėmesį, gal vertėtų pasižiūrėti, o ko jūs nedarote Krishnos link. Which means that you're doing it for, doing whatever it is that you're not doing for Krishna, you're doing it for Maya. Tai yra visą tai, ką jūs darote ne dėl Krishnos, jūs tai darote Majai. And one of Maya's perfect arrangements in the material world is to watch TV and movies. Ir vienas iš tobuliausių Majos parėdimų šitame materialiame pasaulyje tai yra televizorius ir kinofilmai. So before I go into explaining the disadvantages of watching TV and movies, I'd like to tell a story about a crocodile and a monkey. Ir paskui aš papasakosiu apie tai, ką daro, tai reiškia, televizorius ir filmo žiūrėjimas, bet prieš tai mes papasakosime istoriją apie krokodilą ir beždžionę. So there was a monkey who daily would jump from tree to tree as monkeys do. Gyveno kartą beždžionė ir kaip ir visos beždžionės daro, jinai šokinėjo nuo vieno medžio prie kito. And they're usually quite satisfied with doing that all day long. Ir jai šitas užsiėmimas visai ir patiko. But one day he was visited just below the trees. There was a river, and upstream came crocodiles. So the crocodile stopped and inquired from the monkey. Taigi ir
po medžiais, virš kurių jinai šokinėjo, tekėjo upė ir toje upėje buvo krokodilas. Ir krokodilas paklausė pas beždžionę. My dear monkey, would you like to come for a ride on my back? Ir pasakė, brangi beždžionėlė, gal norėtų mano keteros pajudinėti. Monkey was very surprised. I've never had such an invitation. Ir beždžionė labai nustebo. Dar niekada tokio pasiūlymo nebuvau sulaukusi. Sounds very inviting. Panašu, kad bus puikiai pramoga. I've never been on water before. Aš dar niekada vandenyne nesipliuškenau. So, yes, why not? Taip, kodėlgi ne? Thank you very much for the offer. Labai ačiū už tavo dosnę širdį. Okay, we'll just jump on my back and we'll go upstream. Taigi, šok man ant nugaros ir mes plauksime. So the monkey jumped on the crocodile's back. Taigi beždžionė užšoko krokodilą ant keteros, ant nugaros. So the crocodile was moving upstream, and after some time, the monkey said, "By the way, Mr. Crocodile, where are we going?" Ir krokodilas plaukė prieš aukštyn srovę ir beždžionė paklausė, beje, ponas krokodilė, o kur mes plaukiam? And the crocodile said, "That's okay, I'm just taking you to my wife so she can eat your heart." Krokodilas pasakė, tai nieko tu nepergyvenk, aš tiesiog tave plukdau pas savo žmoną, kad jinai galėtų tavo širdį suvalgyti. So the monkey was thinking for a few moments, and then he said, "But I left my heart in the tree back there." Beždžionė susimąstė, bet kadangi tai buvo ne šiaip beždžionė, jinai pasakė, viskas gerai, bet žinai, kad medyje palikau savo širdį. So the crocodile turned around, he said, "Well, let's go and get it." Taigi krokodilas apsisuko, sako, jokių problemų, galim sugrįžti, pasimk. And when they arrived back at the monkey's tree, the monkey jumped up on the tree and said, "Bye-bye, crocodile." Ir kai jie priplaukė prie to medžio, nuo kurio beždžionė užšoko ant krokodilo, beždžionė užšoko ant medžio ir pasakė, "Ate, krokodilė." So, nice story, but the moral of the story is, where do we leave our hearts? Taigi, istorija lyg tai graži, bet pati pamoka šitoje istorijoje, tai kur mes paliekame savo širdį. Sometimes devotees, they wear these t-shirts that says, "I left my heart in Vrindavan." Kartais bhaktai nešioja tokius marškinėlius, ant kurių jie prisipažįsta savo beširdiškumą, kad jie savo širdis pametė Vrindavane. Well, that's a pretty good place to leave your heart. Aišku, visai nebloga vieta, kur reikia palikti širdį. Mind can go there too, no problem. Aišku, būtų nebloga, jeigu dar ir protas būtų likęs Vrindavane, ne tik širdis. It's the only place the mind should travel long distances to Vrindavan, Mayapur. Ir tai būtų puikiai vieta, kur protas galėtų, kaip sakant, nukeliauti į Mayapurą, į Vrindavaną. In that way the mind can still exercise its ability to travel. Ir kadangi iki ten gana toli, tai protui tai būtų šaunus užsiėmimas, jisai mėgsta toli keliauti. We don't mind that. Ir mes neprieštaravome, jeigu protas norėtų taip toli pakeliauti. Because that helps to fix the heart in the Holy Dham. Nes tai padeda sutelkti mintis į Šventą Dhamą. But sometimes we put our heart on the back of the crocodile. Bet kartais taip nutinka, kad mūsų širdis atsiduria ne tenai, o ant krokodilo nugaros. And these two crocodiles, the TV and movies, they are terrible crocodile rides. Ir šitie krokodilai yra kas? Tai yra televizorius ir kino filmai. Tai yra siaubingi krokodilai, milžiniški. So there's two main defects in watching TV and movies. Yra du pagrindiniai trūkumai, kurie kyla iš televizorius ir kino filmų žiūrėjimų. That's also whether you do it regularly or occasionally. Sometimes people do it occasionally, as a devotee thinks, well, a little bit of Maya is not too bad. Kartais, aišku, dar
priklauso nuo to, ar tai reguliariai, ar tai kartsikiais. Kartais bhaktai tiesiog pasižiūri truputį ir galvoja, truputis majas, nieko tokio. Because I mean, it says in the Sri Ishapanishad, we should understand the difference between Maya and Krishna. Juk iš Upanishadų yra juodo ant balto parašyta, reikia suvokti skirtumą tarp Majos ir Krišnos. So I'm going to the movies to check it out. How deep is Maya? Taigi apie Krišną aš žinau, o dabar reikia nueiti į kino filmą ir pasižiūrėti, kokia ta Maja, kiek jinai ten gili. Hare Krishna. Yes, you sink very deeply when you watch movies. Bet, spoksodami kino filmą, panyrate labai giliai. So, the first is that those who are acting in these movies and those who are presenting TV presentations, they're all mostly, we won't say all, but mostly they are not following the four regulated principles. Visų pirma, tie, kurie vaidina tose filmuose ir taip pat tie, kurie veda televizijos laidas, dažniausiai, mes negalim sakyti 100%, bet dažniausiai jie neseka 4 reguliaciniais principais. So as you're watching, there's generally someone drinking intoxication. Ir kai jūs matote, spoksote į visą tai, tai neišvengiamai kažkas ten kažką maukia. Sometimes there's violence and gambling. Kartais tenai peštynės būna, kartais azartiniai žaidimai. And sometimes there's graphic sexual activities. Ir kartais būna tikrai labai akivaizdžios sekso scenos. Therefore, when we watch, we ourselves break the regulating principles. Ir dėl to tiesiog žiūrėdami, tai mes irgi laužome reguliacinius principus. The other reason is that when we watch these activities, when we watch the activities of non-devotees, then they leave a great impression within the heart. Dar kita priežastis, tai yra, kai mes žiūrime šitų abaktų veiksmus, tai palieka gilų įspūdį mūsų širdėje. Giliai įsirėžia mums į širdį. So the violence, the sex, the intoxication, bad language. Tai yra prievarta, tai yra seksas, tai yra tokia negraži kalba, tai yra svaigalų vartojimas. Immoral behavior. Tai yra amoralus elgesys. Fairy tale worlds like Spider-Man jumping off buildings. Visokios ten fantazijos, kaip ten voragyviai šokinėja, kaip voražmogiai, kaip jie ten vadinasi, šokinėja nuo pastato prie pastato. They leave an impression. Ir visą tai palieka gilų rėžį jūsų širdyje, giliai įsirėžia. And probably everyone sitting here has experienced that the morning after, and you're trying to chant your rounds, and the night before you saw a movie or you watched television, how difficult it is to chant your japa. Ir visi, kurie turi tokią patirtį, galite paliudyti, kad jeigu jūs iš vakaro, ką nors tokio nebonafilės spoksojote, tai kitą rytą, kai kartojate džapą, visą tą grožybę kabutėse išplaukia jūsų mintise. And you may say, well, I'm a grihasta. Prabhupada said that grihasta life is a license for these things. Ir kažkas galėtų paprieštarauti, bet ašgi grihaska. Grihaskos gyvenimas tai yra licenzija visoms šitoms. For sannyasis and brahmacharis, of course, even thinking of doing these activities, you're breaking the regulated principles. O sannyasiams ir brahmachariams vien jau mintis apie visą tai jau yra reguliacinių principų laužimas. But even as a grihasta, if you're watching the non-devotees breaking the four regulated principles, you're also, in a sense, you're accepting that someone else, I may not be breaking the well, you actually are breaking the regulated principles if you're watching some other persons engaged in the forbidden acts. You're actually doing it, you're accepting. So in one sense,
you're approving of their acts. Taigi ir net jeigu būdami grihaskomis jūs žiūrite kaip kažkas kitas ekrane nesilaiko reguliacinių principų, tai jūs pritarėte iš tikrųjų tam ir tam tikrą prasme, jūs irgi laužote reguliacinius principus. So Kali Yuga is difficult enough as it is without us allowing into our homes and into our rooms the activities of the non-devotees. Kali Yuga jau ir taip baisus amžius, jau čia ir taip pakanka problemų. Nereikia dar įsileisti į savo namus ar į savo kambarį šitų apaktų veiksmų. Besides the fact that we have a lot of work to do from past impressions before we became a devotee. Ką jau kalbėti, kad mes turime didžiulį bagažą, ką buvome prisirinkę iki tos akimirkos, kai tapome bhaktais. We sometimes wonder why Krishna consciousness is so difficult, because Prabhupada always used to say that Krishna consciousness is very easy. Even a child can chant, and even a dog, even included a dog, and even a dog can chant. So why are we having so much difficulty? Kartais kyla klausimas, kodėl Krišno sąmonė yra toks sunkus procesas, jeigu Prabhupada sakydavo, kad Krišno sąmonė lengvas procesas, netgi vaikai, netgi šunys gali tai praktikuoti, gali giedoti Hare Krishna. And of course the answer to that is that Krishna consciousness is not difficult, but it becomes difficult because we bring into Krishna consciousness all our impure emotions. Ir taip, Krišno sąmonė nėra sudėtingas procesas, bet jisai tampa sudėtingas tada, kai mes į jį atsinešam visus savo nešvarius emocijus. Just to highlight this, there's an example, highlight one example that there was a Mridanga teacher. He wanted to teach young students how to play Mridanga. Ir vat štai vienas pavyzdys gerai iliustruojantis tai. Vienas grojimo Mridanga mokytojas norėjo išmokyti jaunuolius groti Mridanga. So the first student came and the teacher asked him, so how much do you know? How much do you know about playing Mridanga? Ir kai pirmasis mokinys pasirodė, mokytojas paklausė, o tu ką žinai apie grojimą Mridanga? So he replied, well, I've been already playing for at least 1 year, so I know a little bit about Mridanga playing. Ir mokinys pasakė, aš jau maždaug metai laiko groju ir kai ką jau žinau apie grojimą Mridanga. He said, okay, so I'll charge you 20 rupees per session. Ir jisai pasakė, gerai, iš tavęs tada imsiu 20 rupijų už vieną seansą. The next student said, well, I've never even touched a Mridanga, so I don't know anything about Mridanga playing. Kitas mokinys pasakė, žinot, aš net nebuvau prie Mridangos niekada gyvenime prisilietęs, dėl to ničnieko neišmanau. So the teacher replied, well, I'll just charge you 10 rupees per session. Ir tada mokytojas pasakė, tada iš tavęs 10 rupijų paimsiu. And of course the other student got a little upset with this because it appeared that the teacher made a mistake by overcharging him. But no, the teacher said, because you have already been told by someone else, I will have to undo what you've been told. Whereas this other student, I can start ABC. Ir pirmajam mokiniui pasirodė neteisinga, jam pasirodė, kad mokytojas per daug iš jo užsiprašė, nes jis jau kai ką žino. Ir jis paprašė pasiaiškinti ir mokytojas paaiškino, kad iš tikrųjų tave kažkas kažko išmokė ir dėl to man teks dabar permokyti tave po naujai. Tai yra gerokai sunkiau negu anam mokiniui pasakoti tiesiog ABC. Sometimes we see our children how easily they adapt to the process of Krishna consciousness. Mes galim pastebėti, kai mūsų vaikai taip lengvai adaptuojasi Krishna sąmonės praktikoje. Actually, I'm a little bit different than Madhava Maharaj. Aš iš tikrųjų taip truputį kitaip galbūt elgiausi negu Madhava Maharajas. I believe that we should encourage our children.
Ir galbūt mano nuomonė gal truputį skiriasi nuo jo nuomonės, mano nuomonė vis tik mes turėtume įkvėpinėti savo vaikus. In fact, what I've seen is that our devotee children are different than the non-devotee children. Ir iš tikrųjų, kad teko pastebėti, kad bhaktų vaikai labai skiriasi nuo vaikų tų, kurie nėra Krišnos bhaktais. And all they need is a little bit of fanning, and they do so many wonderful things. Ir tiesiog reikia jam truputį globos, truputį dėmesio ir jie gali padaryti daug nuostabių dalykų. Because it is obvious, to me it is obvious anyway. I don't know anyone else, but to me it is obvious that they were already devotees in their previous lives. Ir man akivaizdu, nežinau kaip visiems kitiems, bet man bent jau akivaizdu, kad visi jie savo praeitus gyvenimus jau buvo bhaktais. At least maybe they were demigods, somewhere much better than where we came from. Ar jie buvo pusdieviais, ar dar kažko, bet tikrai gerokai geresni negu mes. Negu tie iš mes atėjom visai neaišku iš kur. So that's why I like encouraging them, because when they do something, they are not like us. We're highly motivated when we do things, because we've been conditioned so much. But when they do something, they usually do it from the heart. Ir dėl to man labai patinka įkvėpinėti juos, nes kai vaikai daro kažką, tai jie daro skirtingai negu mes. Kadangi mes, kai kažką darom, kadangi mes vis dar sąlygotos prigimties, tai mes vis turim kažkokias tai motivacijas. Vaikai, kai daro, jie daro tai iš tyros širdies. So it takes many years for us who have previously gone through a life of impersonal and very bad impressions of the past. Ir mes daug laiko esame praleidę ir impersonaliame, ir visokiuose kituose įvairiuose pasaulėžiūriuose praeityje. In fact, Srila Prabhupada, he told Shruti Kirti at one point that at least 12 years it takes before you really gain some genuine faith and determination for practicing Krishna consciousness. Šrila Prabhupada kartą yra pasakęs Shruti Kirti, kad prisireikia minimum 12 metų, kad jūs įgytumėte tvirtą tikėjimą, įsitikinimą, stiprybę tam, kad galėtumėte tinkamai praktikuoti Krishna sąmonę. How long have you been a devotee? How long have you been a devotee? Kiek laiko jūs jau bhaktas? 15 years. Wow, I could tell. Matyti? I could tell. Yeah. That's why I asked. Štai dėl to ir paklausiau, kad patvirtinti tai, ką pasakiau. This is a person that you can look up to. Va štai jums pavyzdys, gyvas pavyzdys. Bhaktas praktikuoja 15 metų. 15 years of devotee. Jis jau 15 metų bhaktas. Hari Bol. Hari Bol! Mataji? She's still learning to practice. It seems that she's more than 15 years. Panašu, kad Mataji daugiau negu 15 metų praktikuoja, jinai jau dar ir nuolankumo daugiau turi. So whatever you say and do after 12 years, then it'll have some meaning, some potency. Taigi, kaip ten bebūtų, po 12 metų, tai įgyja ypatingą prasmę, ypatingą galią. Before that, okay, nothing wrong, you're doing some service, but you don't have enough faith, so you're running on blind enthusiasm, blind faith. Ir prieš, kol dar nesuėjo šitas laikotarpis, čia jūs irgi atliekate tarnystę kažkokią, tai bet labai dažnai tai būna, kad tai yra kaip aklas entuziazmas, aklas tikėjimas. So of course Prabhupada said better blind uncle than no uncle at all. Aišku, Prabhupada yra sakęs, kad geriau aklas dėdė negu jokio dėdės. But you see young devotees who are still under the modes of material nature,
very much so, and they're still contemplating on all the impressions of the past. They are struggling very hard to keep their head above the water. Bet galite pastebėti, kad jauni bhaktai, kurie vis dar įtakojami trijų materialios gamtos kūno ir savo praeities sąlygotumo, jie vis dar turi dėti labai sunkias pastangas tam, kad išlaikyti galvą virš vandens paviršiaus. So, you should at least dictate to your mind that I'm staying for at least 12 years. Dėl to savo protui turite užbrėžti tokį tikslą. Turiu būti bhaktas minimum, bent jau 12 metų. This is not a society where you can come running in and then go running out again. Čia ne tas judėjimas, į kurį jūs įbėgate ir išbėgate. If you want to be a star, then stay for at least 12 years. Jeigu jau norite sužibėti kaip žvaigždė, pabūkite bent jau 12 metų. We don't want to be shooting stars. Shooting stars only last for a few moments. Mes neieškome čianai meteorų, kurie pasirodo keliom akimirkom ir pranyksta danguje. And even to be a star, it's okay. A star is fine. Net ir jeigu jūs tapsite žvaigždė, būti žvaigždė visai gerai. It lights up the dark sky. Jinai nušviečia tamsų dangų. But when the full moon rises, tačiau kai pakyla pilnas mėnulis, that is a different story. Čia jau truputį kitas reikaliukas. Then all those little stars becomes insignificant. Ir visos tos žvaigždėlytės, kurios ten spingsėjo kažkiek tai anksčiau, jos pasirodo bevertėmis, menkavertėmis. So if we want to be full moons, we should say to our mind, I'm going to give Krishna consciousness at least 30-40 years. Ir jeigu mes norime tapti pilnais mėnuliais, mėnulio pilnatimi, tai turėtume pasakyti savo protui kitą tikslą. Na, turiu pašvęsti Krišnos sąmonį minimum 30-40 metų. Is that a long time? Ar tai tikrai labai didelis laiko tarpas? In comparison with eternity. Nothing, is it? Lyginant su amžinybė, tai čia juokas yra. Nothing. So we need to learn, as George Harrison, what he sang in one song, we need to learn the art of dying. Džordžas Harisonas vienoje savo dainų dainavo, mes turime išmokti mirimo meno. Meno kaip mirti. See, the non-devotees, they want to learn the art of living. Tai yra, tie, kurie nėra Krišnos bhaktais, jie nori išmokti meno kaip gyventi. They want to live and live and live and live and live and live longer and longer and longer and longer. Ir jų svajonės yra gyventi, gyventi ir gyventi be galo. So we're not living to live, we're living to die. Mes iš tikrųjų gyvename ne tam, kad gyventume, mes gyvename tam, kad mirtume. We want to learn the art of leaving this world in a state and frame of mind that is conducive for leaving the material world altogether. Ir mes norime taip išmokti nugyventi savo gyvenime, kad mirties akimirka proto būsena būtų tokia, kad mes paliktume ne šiaip šitą kūną, bet iš viso paliktume materialų į pasaulį. It's interesting in that song, he sings twice. He has these lyrics, then he sings. Čia Džordžas Harisonas taip dainuoja savo dainoje, 2 kartus jisai pakartoja savo žodžius. Do you believe me? Ar tikite manimi? Yes, we believe you. We believe you. But it's interesting that he asked that question. Ir labai įdomu, jisai dainuoja ir užduoda tą klausimą. He's prodding the conditioned soul. See, he's a preacher. George he was a fantastic preacher. Iš tikrųjų, Džordžas Harisonas buvo labai fantastiškas pamokslautojas. He wasn't just singing these lyrics. Jis ne šiaip sau tenai brinzgino gitarą. But suddenly he prods
the listener, do you believe me? Ir jisai tai vat baksteli užuomeną sąlygotai sielai. Tai kaip? Ar tiki manimi? It's like you're sitting here listening to me. You either accept what I say or you don't. Kaip pavyzdžiui, štai čia jūs visi sėdite, klausotės manęs ir arba pripažįstate tai, ką aš sakau, arba nepripažįstat. So I'm asking the same question. Taigi aš dabar jums irgi užduodu klausimą. Is 40 years too much? Ar 40 metų tai per daug? No. 50. What? 50, 60. Haribalanandai amžius neriba. No, I said that the age for him it's not limit. So we're not just living for tomorrow, we're living for the rest of our life. Taigi mes gyvename ne tik rytdieną, mes gyvename su lūkesčiais visam gyvenimui. So don't get too disturbed because you have so many impressions. These impressions are very deep rooted, but we can overcome the Maya impressions. We overcome them with Krishna conscious ones. Taigi nenusiminkite, kad yra tie pėdsakai iš jūsų praeities, iš jūsų praeito gyvenimo, kai dar nebuvote bhaktais. Jokių problemų, Krišnos sąmonė užlipdys ant tų pėdsakų savo. All these activities that we're doing every day, they're reinforcing new impressions. Visa ta veikla, kurią mes atliekame, jinai palieka savo įspaudus mumise. And especially when you go to the Holy Dham. Ypatingai, kai nukeliaujate į Šventą Dhamą. Just 3 days in the Holy Dham, just 3 days. Viso labo 3 dienos Šventoje Dhamoje. Makes such an impression. Palieka tokį gilų įspūdį jūsų širdėje. Įsirėžia. Just 3 days, you just suddenly blossom into transcendence. Viso labo 3 dienos ir jūsų sąmonė pražysta transcendencija. Isn't it? Ar netiesa, ar turit kas nors tokią patirtį? In our own land, it's like, Hare Krishna, Hare Krishna. Štai kai namie, savo mūsų kraštuose, kai praktikuoja Krišnos sąmonę. 3 days in Vrindavan is like, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. Viso labo 3 dienos Vrindavane ir jūs jau skrajojate. Krišnos sąmonė prasisklydė. That's why Rupa Goswami he makes this point in the Nectar of Devotion that one of the most there are 5 most auspicious activities a devotee can do, and one of them is to go regularly to the Holy Dham. Štai dėl ko Šrila Rupa Gosvamis atsidavimo nektare pabrėžia, kad iš 5 galingųjų pasiaukojimo tarnystės formų viena iš jų yra reguliariai lankytis Šventoje Dhamoje arba gyventi iš viso tenai. And that's where we want to leave our hearts. Ir tai tikrai ta vieta, kur norėtume palikti savo širdį. We don't want to leave them in the middle of a movie. Mes nenorime palikti mūsų širdies kažkur tai ten, kažkokio tai kino filmo viduryje. That is just going to drag us further down into consciousness. Nes visa tai tiesiog nuvilios toliau mūsų sąmonę. Krishna consciousness ki Jai. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. So this next story is called Be Careful What You Say. Kita istorija vadinasi taip. Būkite atsargus prieš kažką sakydami. It's another frog story. Tai kita istorija apie varles.
Okay, so there was a family of frogs. Taigi gyveno kartą varlių šeiminėlė. They were jumping around. They were actually taking a little country walk. Ir jos išėjo palioksėti po kaimą, po kaimo vietovę. As they were moving along the pathway, they were doing all their different froggy activities. Ir ten striksėdamos, jos ten užsiminėjo kitokią varlių tradicinę veiklą. But suddenly, two of those frogs fell into a well. Ir visai netikėtai dvi varlytės įkrito į šulinį. Or it was some kind of pit. It was a deep pit. It wasn't a well. Na, gal tai nebuvo šulinys, tai buvo gili duobė. And all the other frogs looked down at the two frogs in the ditch. Ir visos kitos varlės susispėtė prie tos duobės krašto ir žiūrėjo žemyn tas dvi varlytės. And of course they were a family, so they were naturally very disturbed that two of the frogs were suddenly in this position. Ir tai buvo šeima ir dėl to jos labai sunerimo, kad šitos dvi varlės atsidūrė tokioje situacijoje. And both of the frogs just tried to jump out of that ditch, and they were jumping and jumping and jumping, and for a long time they were jumping. Ir tos dvi varlytės visokiais būdais bandė iššokti iš tos duobės, bet jom niekaip nepavykdavo. And as they were jumping, the other frogs were basically saying that you're just going to have to accept your fate. This is not possible. You're not going to be able to get out of this ditch. Ir kitos varlės, kurios stebėjo anų dviejų pastangas, sakė jam, žinot, sako, gal jūs jau nebevarkite, pripažinkite savo likimą, teks jums čia ir tūnoti amžinai. And if you had followed the froggy rules, you wouldn't have got yourself into this mess anyway. O jeigu būtumėt sekę varlių nustatytomis tradicijomis, tai nebūtumėt čia ir įkliuvę. So why don't you just give up this attempt to get out of this situation? Todėl liaukite švaistę veltui savo jėgas ir pripažinkite savo likimą tokį, koks jis yra. But they were still trying their best to jump. Bet jos vis dar dėjo visas pastangas tam, kad iššoktų. And the more they were jumping, the more the other frogs just kept on preaching to them, look, accept it. You're never going to get out of this situation. Ir kuo labiau jos Save your stengiasi, energy and just sit and relax and die peacefully. ir reiškia, tos dvi varlytės vis toliau dar stengiasi, o kitos varlės stebėtojos jos sakė, ai, nevarkite, brangiosios, pripažinkite savo likimą, ramiai pritūpkite ir ramiai pasitikite mirti. Which one of the frogs decided to do. He just sat in the corner and gradually left his body. Taigi viena varlė taip ir pasielgė, jinai atsitupė kamputėje, aprimo ir po kiek laiko pasimirė. Now the other frog was not going to accept defeat. He was jumping, and again the other family frog members said, forget it, just accept your fate. Ir kita varlytė buvo ryžtingesnė, jinai nutarė, nepasiduos, jinai šokinėjo toliau, nepaisant to varlės stebėtos vis sakė, priimk savo likimą, pritūpk ramiai. And the frog just continued jumping. He was determined to get out, and he suddenly made a big leap, a big jump, and suddenly he was out of the pit. Taigi, ta varlytė jinai nesiliovė šokinėjusi ir visai netikėtai jai pavyko ypatingai puikus šuolis ir jinai iššoko iš duobės. So all the other frogs were celebrating his freedom. Taigi visos kitos varlės džiūgavo jos laisvę. And they gathered around him and asked him, how come you got out? How come? We were discouraging you so much.
Ir jos stebėjosi, kaip tu sugebėjai ištrūkti, mes taip tave atkalbinėjom. And this frog was reading the lips O, of all the other frogs. o šita varlė skaitė kitų varlių lūpomis. He was reading their lips because he was actually deaf. Kadangi ta varlė buvo kurčia ir jinai tiesiog pagal lūpų judesių suprasdavo, ką jos sako. And he was surprised. He was surprised to hear that he was actually being discouraged because while he was in the pit, he thought that he was being encouraged. Ir kai jinai suprato, kad visos varlės atkalbinėjo ją, jinai labai nustebo, nes kai jinai tūnojo toje duobėje, jai pasirodė, kad visos varlės ją įkvėpinėjo iššokti. So there's a proverb. The proverb is, there is death and life in the power of the tongue. Death and life. There is life and death in the power of the tongue. Tongue. Ir yra tokia patarlė, nežinau, ar kaip čia jinai lietuviškai skamba, bet mirtis, death and life. Mirtis ir gyvybė. Kaip? Sako, yra tokie, žodis žudo, žodis gelbėja. Tokia patarlė yra. So which means to say there's enormous power in what we say. Taigi iš tikrųjų tai nurodo, kad mūsų žodžiai turi ypatingą svorį. And that is why we need to encourage each other as much as possible. Ir encourage. Instead of discouraging each other, we should try to encourage. Štai dėl ko mes turime stengtis įkvėpinėti vienas kitą, o ne atkalbinėti, daryti žygdarbius Krišnos namai. In one sense, a day should not pass. If we're a true devotee, a day should not pass without encouraging someone. Kaip ten būtų, jeigu mes iš tikrųjų esame rimti bhaktai, tai mūsų kiekvieną dieną turėtume bent kažką tai paskatinti, įkvėpti. Sometimes we don't think it's in our best interest to even bother, but we should be surprised that a simple gesture of praise and thank goes a long way. Ir kartais mums atrodo, kad tai ne taip jau ir svarbu, bet iš tikrųjų kartais tiesiog paprastas žestas ar šypsena arba dar kažkoks padėkos išraiška gali būti labai lemtinga ir svarbi. If we discourage, then we disempower. Ir jeigu mes priešingai atkalbinėjam, reiškia, tai numušam entuziazmą, tai mes, kaip sakant, susilpninam žmogaus sugebėjimą kažką tai padaryti. We disempower and we become individuals. Ir mes patys tuo pat metu irgi tampam individualistais. That's what's going on in the materialistic society, that they don't like communities, they don't like a communal force. Communal force or communal words. Ir dėl to šiuolaikinėje visuomenėje mes galime pamatyti, kad jie vengia, jie nemėgsta šitų, reiškia, bendrų pastangų ar bendrų kažkokių tai projektų, grupinių projektų. So a community, they come and sit together. This is how life used to be. It used to be full of community, communal spirit, communal meetings. Communal decisions. Anksčiau taip ir būdavo, kad būdavo bendruomenės, būdavo bendruomenių sprendimai, bendruomenių susirinkimai. And this kind of community spirit, it was helpful to those within that community. Ir tokia bendruomenės dvasia buvo labai sveika ir naudinga tiems, kurie neturėjo bendruomenių. But nowadays there are very few communities. Bet mūsų dienomis tokių bendruomenių yra viso labo labai nedaug. Because the society has divided us up into individuals. Kadangi visuomenė padalino mus į asmenybės. And that's actually what's unique about Krishna consciousness, because we're reversing that again, and we are trying to create a big family.
Ir štai kas ir yra unikalaus Krišnos sąmonė, kad mes darom atvirkštinį procesą, mes tengiamės imti tas individualybės, sulipdyti ir padaryti vieną bendrą šeimą. If you're an individual and you're told, buy this, eat this, drink this, go here, go there, celebrate this and celebrate that, you're told you're like a robot, you're told everything, what to do every day, every week, every month, every year. Jeigu jūs individualybė jums pasakoma, vat, daryk taip, pirk ten, daryk tą, ir jūs kaip, tampate kaip robotas. We're like a stick which can easily be broken. Jūs tarsi kaip pagaliukas, kurį labai lengva paimti ir perlaužti. A bunch of sticks together cannot be broken. Tačiau pagaliukų ryšulėlį perlaužti yra labai sunku. Another saying goes, together we stand, divided we fall. Dar kitas patarlių ekspertai, kas ten. Iš vien mes jėga, o po vieną mes bėda. Kokia ten patarlė būtų? Nežinau. So Krishna consciousness is a revolutionary society. Taigi Krišnos sąmonės procesas, tai iš tikrųjų Krišnos sąmonės judėjimas tai yra revoliucingas judėjimas, revoliucinga bendruomenė. Because we are a family which says yes to Krishna and no to Maya. Nes tai yra bendrija, kuris sako taip Krišnai ir ne Majai. All this advertising and all this media information is very powerful. Visa šita masinės informacijos priemonės, visos šitos reklamos, jos turi labai didelį įtaką. It's very powerful and it has a major impact in what happens in today's world. Jos turi didelį įtaką ir labai įtakoja šiuolaikinio gyvenimo tėkmę. But what is more powerful? Bet kas yra dar galingiau? Is to be a Krishna conscious devotee and say no. Tai būti Krišnos bhaktų, Krišnos sąmonė ir pasakyti ne. The power of saying no. Tai yra tas sugebėjimas pasakyti ne. I will not watch television. Aš nežiūrėsiu I televizoriaus. will not go and watch movies. Aš neisiu į kino teatrą ir nežiūrėsiu kino filmų. I will not purchase cooked food from the shop. Ir nepirksiu gaminto kažkieno maisto parduotuvėse. There's so many things we can say no to. Yra tiek daug dalykų, kurie mes galim pasakyti ne. And there's so many things that the non-devotees just cannot say no to. Ir yra tiek daug dalykų, kuriems tie, kurie nėra Krišnos bhaktais, jie negali pasakyti ne. They must follow. Jie priversti sekti visu to. They're forced to follow. Jie priversti, jie turi sekti to. They're forced to say yes, yes, yes. Ir jie priversti kiekvienam iš tų pasakyti taip. So that in itself, for a devotee, when he says no, I will not sell my soul to Maya. Jau vien tas faktas, kai bhaktas pasako, ne, aš neparsiduosiu Majai, neparduosiu savo sielos Majai. Because if you sell your soul to Maya just once, you've sold your soul away. Taigi, jeigu jūs bent kartą pardavėt savo sielą Majai, jūs pardavėt away, what do you mean? Sell your soul. Away, but what do you mean? Means that if you look at many non-devotees, they look like they've lost their soul. Aha, tai jūs pardavėte ją veltui, tai yra, kai jūs pasižiūrite visus šituos, kurie nėra Krišnos bhaktai, jūs matote jų sielos parduotos veltui, jie neteko savo sielų. And you say no, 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 no. Hare Krishna, Hare Krishna, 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 Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. That's what makes us illuminating. Ir kai jūs sakote taip ne ir kartuodami Hare Krishna mantrą, to dėka jūs nušventate. It's not just the practices and principles that we're following, but it's also that power of saying, whenever you can, just say no to Maya, no, no. Tai yra ne tik tai praktika, ne tik tai reguliaciniai principai suteikia stiprybę, bet taip pat
Ir tas sugebėjimas pasakyti ne, kai tik tai galite pasakyti ne Majos pagundoms. So if we want power, power is available, but we must act in such a way that we can receive that power. Jeigu jūs norite būti stiprus, tai yra įmanoma, jums tiesiog reikia elgtis taip, kad jūs taptumėte tokiais. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki jai, Srila Nitai ki jai, Gaur Premananda. Dhirasanta Prabhu ki jai.